Artimiausią naktį debesuota su pragiedruliais, vietomis trumpai palis, vyraus nedidelis lietus, kai kur rūkas. Vėjas šiaurės vakarų, šiaurės nuo 5 iki 10 metrų per sekundę. Žemiausia temperatūra 5-10 laipsnių šilumos. Rytoj dieną debesuota su pragiedruliais, daug kur trumpas, daugiausia nedidelis lietus. Vėjas šiaurės vakarų, vakarų nuo 8 iki 13 metrų per sekundę. Aukščiausia temperatūra 13-17 laipsnių šilumos. Antradienį ir trečiadienį naktimis vietomis, o dienomis daug kur trumpas lietus. Temperatūra naktimis 3-9, dienomis 12-17 laipsnių šilumos. Antroje savaitės pusėje daugiausia debesuota su pragiedruliais, tačiau kai kur gali trumpai palyti. Naktimis temperatūra svyruos nuo 5 iki 10, dienomis nuo 11 iki 15 laipsnių šilumos.